Kasdienė BIM, AEC, AI ir skaitmeninės statybos apžvalga 2026 m. rugpjūčio 25 diena. Sveiki! Tai kasdienė BIM, AEC, dirbtinio intelekto ir skaitmeninės statybos apžvalga. Šiandien svarbiausias signalas ateina iš Autodesk. Vakar paskelbta Autodesk University 2026 programa gana aiškiai parodo artimiausius bendrovės prioritetus. Revit 2027, Forma dirbtinio intelekto agentus, Dynamo kaip debesijos servisą ir BIM bei GIS interoperabilumą. Tačiau svarbi išlyga. Konferencijos sesijų pavadinimai rodo Autodesk kryptį, bet dar nėra garantuotas produkto roadmap. Pirma naujiena. Revit 2027, dirbtinis intelektas ir Connected Workflows rugpjūčio 24 dieną Autodesk paskelbė išsamesnę Autodesk University 2026 Forma programą. Konferencija vyks rugsėjo nuo 15 iki 17 dienomis. Tarp pagrindinių techninių sesijų yra What's New in Revit 2027 2.ai Data and Connected Workflows. Joje bus kalbama apie dirbtinio intelekto padedamus darbo procesus, debesijos duomenis, automatizavimą ir Forma Carbon Insights. Atskirame Architecture Roadmap bloke taip pat numatytos temos apie Revit, Forma, Cloud Collaboration ir vadinamąjį Forma Connected Client. Kodėl tai svarbu? Autodesk prioritetai tampa vis nuoseklesni. Revit naudojamas modelių kūrimui. Duomenys vis labiau perkeliami į debesiją. Forma tampa atskirų paslaugų ir analizės sluoksnių. O dirbtinis intelektas ir automatizacija pradeda jungti šias sistemas tarpusavyje. Tai sustiprina ankstesnę Revit kaip Forma Connected Client kryptį. Praktinė rekomendacija. Iki Autodesk University nereikėtų keisti įmonės Revit strategijos vien pagal konferencijos sesijų pavadinimus. Po rugsėjo nuo 15 iki 17 dienomis vyksiančios konferencijos jau bus verta atskirai analizuoti realiai paskelbtas funkcijas ir oficialius roadmap įsipareigojimus. Antra naujiena. Dynamo as a Service. Autodesk University programoje rugsėjo 17 dieną numatyta sesija From Dirt to Data. Automating Site Design with Dynamo as a Service and Autodesk Forma. Jie jungia Civil 3D, Revit, Forma Site Design ir Dynamo pagrįstą debesijos automatizaciją. Tikslas yra generuoti ir palyginti skirtingus projektinius variantus. Kodėl tai svarbu? Iki šiol Dynamo dažniausiai veikia kaip desktop įrankis. Turime Dynamo Graph, o vartotojas pats jį paleidžia. Ateityje galime judėti į kitą modelį. Centralizuota automatizacijos paslauga, kurią gali naudoti keli vartotojai, programos arba dirbtinio intelekto agentai. Tai ypač aktualu standartizuotiems infrastruktūros ir BIM procesams. Tačiau būtina išlyga. Konferencijos sesija dar nereiškia, kad konkretus Dynamo as a Service produktas bus viešai prieinamas tam tikrą datą arba turės konkretų licenzijavimo modelį. Praktinė rekomendacija jau šiandien būtų projektuoti Dynamo skriptus taip, kad jie kuo mažiau priklausytų nuo konkretaus vartotojo sąsajos, lokalių failų kelių ir rankinio failų pasirinkimo. Trečia naujiena. Autodesk perspėja dėl per didelių AI lūkesčių. Rugpjūčio 24 dieną Autodesk Support paskelbė paaiškinimą apie dirbtinio intelekto naudojimą AutoCAD Plan 3D. Autodesk aiškiai nurodo, kad šiuo metu nėra native dirbtinio intelekto agento, kuris automatiškai iš PNID schemos sugeneruotų pilną 3 dimensijų gamyklos modelį. Priežastis gana paprasta. PNID schema turi informaciją apie procesinius ryšius, tačiau joje nėra visos erdvinės informacijos. Trūksta koordinačių, altitudžių, trasų, tarpų, atramų ir konstrukcinio įgyvendinamumo reikalavimų. Kodėl tai svarbu BIM pasauliui? Čia galioja labai svarbus principas. Semantinė schema nėra tas pats, kas pakankamai apibrėžtas geometrinis projektas. Tas pats galioja bandant automatiškai generuoti Revit modelius iš PDF dokumentų, IFC reikalavimų
arba tekstinių užduočių. Dirbtinis intelektas gali suprasti projektavimo intent, padėti ieškoti informacijos ir orkestruoti darbo procesus. Tačiau erdvinius ir inžinerinius apribojimus racionaliau perduoti deterministiniams modeliavimo ir validavimo įrankiams. Ketvirta naujiena. Revit MCP agentai pereina į komercinius papildinius. Autodesk Marketplace esantis Geopogo AI Workflow Connector for Revit buvo atnaujintas iki antrosios versijos. Papildinys palaiko Revit nuo 2025 iki 2027 versijos. Naudojant MCP protokolą, jis gali sujungti Claude arba Cursor su Revit API. Papildinys palaiko ne tik duomenų nuskaitymą, bet ir modelio keitimą. Pavyzdžiui, galima kurti sienas, perdangas, stogus, duris ir langus. Galima keisti parametrus arba trinti elementus. Write operacijos vykdomos naudojant Revit Transactions, todėl jas galima atšaukti. Tačiau labai svarbu suprasti vieną dalyką. Tai yra trečiosios šalies Geopogo produktas. Tai nėra native Autodesk Revit dirbtinio intelekto funkcija. Produkto buvimas Autodesk Marketplace taip pat nereiškia, kad Autodesk oficialiai patvirtina visą jo technologinę kryptį. Nepaisant to, pati techninė architektūra yra labai įdomi. Turime didįjį kalbos modelį, toliau MCP sluoksnį, tada vietinį serverį, po jo Revit API ir galiausiai Revit Transaction. Tai jau praktiškai įgyvendina agentinę BIM architektūrą, apie kurią anksčiau dažniausiai buvo kalbama teoriškai. Rekomendacija įmonėms būtų tokius agentus pradėti testuoti tik modelio kopijoje. Pirmiausia, naudoti read-only scenarijus. Tokiems veiksmams kaip elementų trynimas, parametrų keitimas arba geometrijos generavimas reikalingas aiškus žmogaus patvirtinimo ir audito mechanizmas. Penkta naujiena. BIM ir GIS debesijos interoperabilumas Autodesk ir Esri. Autodesk University programoje numatė bendrą sesiją When BIM and GIS Stay Connected (Esri and Autodesk's Path to True Cloud Interoperability). Joje tiesiogiai įvardijama dabartinė problema. Daugelis BIM į GIS procesų vis dar remiasi duomenų konvertavimu, pakartotiniu publikavimu ir duomenų kopijų kūrimu. Nauja kryptis yra cloud-to-cloud duomenų tęstinumas. Kodėl tai svarbu? Tai strategiškai daug reikšmingesnė kryptis nei paprastas Revit failo eksportavimas į ARGIS. Tikslas yra Autodesk debesijos duomenis tiesiogiai susieti su Esri debesijos duomenimis ir kartu išlaikyti ryšį su originaliu informacijos šaltiniu. BIM ir GIS strategijose todėl jau verta atskirti 3 skirtingus darbo procesus. Pirmas yra vienkartinis failų eksportas. Antras yra sinchronizuojama integracija. Trečias yra tikras Connected Data Workflow. Tačiau ir šiuo atveju konferencijos sesiją kol kas reikia vertinti kaip roadmap kryptį, o ne kaip pilnai pristatytą technologiją. Šešta naujiena. Pastatų emisijos Europoje. Europos aplinkos agentūra rugpjūčio 21 dieną atnaujino šiltnamio efektą sukeliančių dujų emisijų iš energijos naudojimo pastatuose rodiklį. Agentūra konstatuoja, kad nuo 2005 metų emisijos mažėja. Prie to prisideda griežtesni naujų pastatų standartai, efektyvesnės inžinerinės sistemos, renovacija ir elektros energetikos dekarbonizacija. Tačiau dalį šio progreso kompensuoja augantis būstų skaičius ir didėjantis vidutinis pastatų plotas. Norint pasiekti ES 2030 metų tikslus, renovacijos tempą reikės reikšmingai padidinti. Kodėl tai svarbu BIM ir BIM mokymui? Sustainability Workflow neturėtų baigtis vien embodied carbon skaičiavimu. Reikia vertinti visą pastato gyvavimo ciklą. Embodied carbon, operational energy, renovacijos scenarijus ir viso life cycle poveikį. Tai gerai dera su Autodesk Forma Carbon Insights kryptimi. Tačiau vertinimo metodika
turėtų išlikti nepriklausoma nuo konkretaus programinio įrankio. Studentų BIM užduotyse būtų naudinga lyginti bent 2 projektinius variantus ne tik pagal medžiagų anglies dioksido emisijas, bet ir pagal eksploatacinės energijos poveikį. 7 naujiena. IFC 4.4 ir IFCX Building Smart oficialiame Domain News puslapyje IFC 4.4 integracija ISO pateikimui ir IFCX Core bei Modularization Final Project Plan vis dar rodomi kaip out for review. Nors balsavimo terminai jau pasibaigė, oficialus rezultatas dar nepaskelbtas. Todėl produkciniuose IFC reikalavimuose šiuo metu nieko keisti nereikėtų. Racionaliausia laukti oficialaus Outcome Report. Dienos analizė. Šiandienos pagrindinė tema – dirbtinio intelekto agentai artėja prie Revit, tačiau produktyviausia jų architektūra greičiausiai bus ne AI modeliuoja, o AI orkestruoja. Vakar paskelbta informacija pateikia labai gerą kontrastą. Vienoje pusėje turime komercinį MCP Revit papildinį, kuris jau gali kurti ir keisti BIM elementus. Kitoje pusėje Autodesk pati aiškina, kodėl net gana struktūrizuotos P&ID schemos neužtenka patikimai sugeneruoti visam 3 dimensijų inžineriniam modeliui. Tai padeda nustatyti racionalią dirbtinio intelekto automatizacijos ribą. Silpnesnė architektūra būtų tokia. Vartotojas pateikia užklausą. Didysis kalbos modelis pats nusprendžia, kokia turi būti geometrija. Tada per Revit API sukuriamas modelis. Problema ta, kad tokiu atveju kalbos modelis turi pats užpildyti trūkstamas inžinerinės prielaidas. Daug stipresnė architektūra yra kitokia. Pirmiausia, turime vartotojo tikslą. Jį supranta dirbtinio intelekto agentas. Toliau tikslas paverčiamas struktūrizuotais projekto reikalavimais. Tada agentas iškviečia jau patikrintą Dynamo, C#, Autodesk Platform Services arba kitą deterministinį įrankį. Rezultatas perduodamas Revit API. Po to atliekama deterministinė validacija ir tik tada žmogui pateikiama peržiūra bei prašoma patvirtinimo. Tokioje sistemoje pagrindinė dirbtinio intelekto funkcija yra orkestravimas, o ne geometrinės tiesos kūrimas. Būtent todėl Dynamo as a Service yra įdomus signalas. Jeigu Dynamo logika gali veikti kaip centralizuota paslauga, dirbtinio intelekto agentui nebereikia kiekvieną kartą iš naujo kurti projektavimo algoritmo. Įsivaizduokime užduotį. Sugeneruok 3 aikštelės variantus pagal mūsų standartinius apribojimus. Agentas gali suprasti tikslą, surinkti reikalingus parametrus, iškviesti patikrintą Dynamo workflow, gauti 3 rezultatus, iškviesti carbon arba cost analizę, palyginti variantus ir pateikti žmogui sprendimus, iš kurių jis gali pasirinkti. Tai daug saugesnė sistema nei didysis kalbos modelis, kuris savarankiškai generuoja visus projekto elementus. Kur dirbtinio intelekto write operacijos jau atrodo racionalios. Mažesnės rizikos sritys yra vaizdų kūrimas, lapų paruošimas, parametrų pildymas pagal deterministines taisykles, modelio duomenų klasifikavimas ir pasikartojantys dokumentavimo veiksmai. Vidutinės rizikos sritys yra standartinių sienų arba angų kūrimas pagal aiškius apribojimus, tipinių šeimų išdėstymas ir parametrinių variantų generavimas. Aukštos rizikos sritys išlieka konstrukcinės sistemos parinkimas, MEP trasavimas, priešgaisrinės saugos sprendimai, masinis modelio perprojektavimas ir autonominis sprendimų patvirtinimas. Ką tai reiškia vidinių BIM įrankių kūrimui? Naują automatizaciją verta projektuoti ne tik kaip vieną Revit mygtuką. Geriau atskirti pagrindinę algoritmo funkciją, validavimą, API arba įrankio sąsają, Revit vartotojo sąsają ir ateityje MCP arba agento sąsają. Tokiu atveju tas pats patikrintas algoritmas gali būti naudojamas žmogaus, debesijos automatizacijos arba dirbtinio intelekto agento. Praktiniai artimiausi žingsniai būtų tokie. Pasirinkti vieną dažnai naudojamą deterministinį Revit arba Dynamo procesą. Atskirti jo logiką nuo vartotojo sąsajos. Aiškiai aprašyti įvesties ir išvesties duomenis. Pridėti rezultatų validavimą. Ir tik tada eksperimentuoti su natūralios kalbos arba MCP sąsaja.
Šiandienos pagrindinis signalas yra aiškus. Didysis kalbos modelis neturėtų pakeisti inžinerinio algoritmo. Didesnė vertė atsiranda tada, kai dirbtinis intelektas supranta naudotojo tikslą ir saugiai orkestruoja jau patikrintus Revit, Dynamo, Forma, GIS ir analizės servisus. Tai buvo rugpjūčio 25 dienos BIM AEC dirbtinio intelekto ir skaitmeninės statybos apžvalga.